Svečiuose pas Romos parfumerį Mauricio Lembo. Kaip gyvena garsios italų šeimos? Aš nesižaviu prabanga, kuris siejasi su brangiais daiktais. Man jų nereikia. Lamborghini? Ne. Jachta? Ne, aš esu labai paprastas žmogus. Ir sakalas uždavinys, kaip aktorystė dera su piloto gyvenimu. Ne visada iš kitavo gebėjimą ir talentas apsprendžia tavo sėkmę. Artistui sunkiausia yra būti nereikalingam. Sakalo uždavinį iš tiesų galima vadinti labai įdomią asmenybę. Lietuviams labiausiai jis žinomas kaip aktorius, jau 40 metus vaidinantis teatre ir kine. Tačiau tik artistu jį vadinti būtų maža, nes Sakalas dar ir pilotas, kuris šią vasarą, būdamas 61, nusprendė leisti sklandytuvu į istorinį skrydį per Europą. Bet jums, kaip jau atšventos 60-metį garbinga, ar ne, tai yra toks vis tiek intensyvus gyvenimo ritmas, ar ne, ir dėstytojauti, ir vaidinti teatruose, ir sklandyti. Intensyvus, Rūta, man atrodo, kas ten tas garbus 60-metis, man jis iš viso neegzistuoja. Mano supratimu, ten tie mūsų metai yra tik tai skaičius, nu aišku, bet bejo, nes kūnas duoda žinią. Pensija šiaip nežadas tam sulaukus to. Kas ta pensija? Viešpatie, na, šiaip taip padėti save ant lentynos gali bet kurio momentu. Man atrodo, yra daugybė žmonių, kurie į pensiją yra išėję 18 metų. Jūs nenorit padėti savęs į vieną tokią apibrėžtą specialybę ir daryti? Aš pats tai turbūt net norėdamas nesugebėčiau. Ir tikrai ne todėl, kad aš ten būčiau kažkoks ypatingas, išskirtinis ar dar. Nu, tiesiog tokia natūra. Man įdomus visai kiti reikalai. Taigi, scenos legenda sako, kad į Vilnių užsuka tik tuomet, kai reikia vaidinti spektakliuose, o gyvena jis šiuo metu Paluknyje, iki kurio geras pusvalandis nuo sostinės. Žinoma, ši nedidelė gyvenvietė pasirinkta tik dėl ten esančio aerodromo. Beje, Latvijai neturi nei vieno sklandymo klubo, estai turi vieną, o Lietuvoje jų yra net 12. Jūs visą savo gyvenimo būdą prie savo šito hobio veiklos pritaikėt, ar ne, ir gyvenat Paluknyje, ir šitų, kaip čia, instruktorium dirbat, ar ne? Dirbam, šita yra galbūt ne visai teisingas žodis. Sklandymo klube, kad viskas būtų kaip galima pigiau, nu, prieinamiau, mes tenkiamės daryti kiekvienas, ką galim. Kas nutokia techniką ir remontuoja techniką, prižiūri ten taip toliau, kas geba ten, nežinau, žolę pjauna žolę. Aš gebu, man kažkaip pavyksta mokyti. Aš tikrai manau, kad gerai tą darau ir akademijoje mokyt vaidybos. Jūsų gyvenimas labai tampriai taip sukasi aplink. Taip, bet Rūta, man atrodo, bet kas iš mūsų, kuris daro kažką, kas jam yra svarbu, na, nori, nenori, tu užsiima kapitaliai, tu negali, kaip, na, tarkim, užsiimdamas vaidybą 9 ryto atsikelt, pradėti kurti meną, 5 valandą vakaro tą meną kurti nustot. Tai nesustojantis procesas, bet man atrodo lygiai taip pat ar bet kuris dizaineris, ar verslo vadovai, tai iš viso, man atrodo, 24 valandas apie tai galvoja. Sakalas šį mėnesį kartu su dar 2 pilotais pakilo į rekordinį skrydį per Europą – Lietuva-Portugalija. Jie ketino įveikti 4000 km atstumą be motoro, iki pat Atlanto vandenyno. Tačiau praeitą savaitę, praėjus 10 kelionės dienų, buvo pranešta, kad Sakalas nebegali tęsti kelionės, nes patyrė nugaros traumą bei buvo pažeista jos sklandytuvo važiuoklė. O apskritai su sklandytuvu, tarkim, skristi yra pavojinga? Aš manyčiau, kad saugesnio aparato net nėra, matot, nes sklandytuvė nėra variklio. Nes net jeigu tau bus ir nesėkmingas tupimas, tai yra labai labai menka tikimybė, kad tu susižalosi. Tu gali sulaužyti sklandytuvą, taip. Ir realiai yra tokia galimybė, net ir draudikai jie skaičiuoja, nu, kaip sakyt, kurie draudžia orlaivius, jie skaičiuoja, kad apie 15% visų tokių tupimų į pievą su sklandytuvais, na, jie
būna su kažkokiu tai aplaužimu. Tiesa, šiuo žodžiu Sakalas sakė dar prieš patirdamas traumą. Tačiau jis patikina, kad aviatoriai turi taisyklę geriau nepasakoti itin pavojingų jiems nutikusių istorijų. Yra sklandytuvas K7, su kuriuo mes pabandysim šiandien su Algirdu nuskristi iki Nidos. Dievas žino, kaip čia mums seksis, tai yra senas sklandytuvas, gamintas 60 metais. Ir niekam nepaslaptis, kad visi su lėktuvais ir skraidimu susiję hobiai brangus malonumas. Tačiau Sakalas patikina, ne viską galima ir reikia matuoti pinigais. Ne viską tu gali pamatuoti ryšį konkrečių pinigų. Sportiniai automobiliai, na, tie, kurie užsiima lenktynėm ir taip toliau, na, ten, man atrodo, yra sunkiai net apibrėžiamos sumos, nes galbūt pats automobilis, jisai jo paties kaina pradinė yra gal porą tūkstančių eurų, bet po to, kad jį modifikuoti ir paruošti lenktynėm... Kiekvienom vis iš naujo ir iš naujo. Taip, tai, bet vėlgi jūs paklauskite bet kurių lenktynininkų ar vanago ar dar ką nors, tai jisai galbūt net sunkiai įvardins kainą to automobilio, su kuriuo jisai dalyvauja lenktynėse. Kiekvienas mes turim savo prioritetus, arba, nu, kaip jūs, pavyzdžiui, nu, nežinau, išmatuosit savo vaikus, ar ten kažką, kas jums yra gyvenime svarbu, na, ta sudėti kaina yra sudėtinga. Ir sakyt, kad ar tai brangus sportas, na, kaip ir bet kas jisai kainuoja, bet, na, aš sunkiai sudėčiau jį į kainą. O kaip sklandymas atsirado Sakalo gyvenime? Aviacija jis domėjosi nuo mažens. Ir tikrai, jeigu būtų ne sovietinas, tai Dievas žino, kaip ten būtų tas gyvenimas susiklostęs, sako pašnekovas. Labai norėjau stoti į aviaciją ir būti pilotu, bet studijuoti Maskvoje, jų ideologijoje aš nenorėjau. Bet užmetėt ilgam šitą svajonę, ar ne, ir tik ne... Nu, kaip, po daugybės metų... Žinu, gal jinai atrodė kaip vaikiška svajonė, po to, reiškia, aš turėjau vieną renginį, kur išsikalbėjau su aviatoriais ir jie papasakojo, kaip man įdomu, tai jie labai nustebavo, tai kodėl aš to neužsiimu. Ir pakvietė mane išbandyti, po to pradėjau mokytis, patikėkit, nebuvo labai lengva. Esam pakeliui į Nidą, liko 50 km, tikiuosi, kad mums pavyks. O lengva nebuvo jau vien todėl, kad tuomet Sakalui buvo jau 50, nors kita vertus, juk amžiaus limito pildyti vaikiškoms svajonėms nėra. Bet kokiu atveju, tai tikrai ne, kaip sakyt, ne pats... kaip sakyt, jaunatvės laikas ir ne tai, kad tu esi idiotas ar ten argano, bet tiesiog tavo smegenys dirba jau kitaip, jos analizuoja pasaulį kitaip ir kai tu staiga užsiimi visiškai, tavo smegenys sako, tau tu reikia? Tu savam protė? Tu, tėvai, tu pasižiūrėk, nu, žodžiu, ir tikrai tai yra ganėtinės stabdis, nes tiesiog tavo loginis protas sako, ką tu darai. Ir galbūt netgi tas tam tikrą prasme yra trukdis mokytis naujus dalykus ir mokytis skristi yra toksai pajutiminis reikalas, kartais užpakaliu turi pajusti kai kurios dalykus, nes nepaisant to, kiek tu ten teorijos mokaisi, nu, kaip sakytų, galima 10 knygų perskaityti apie tai, kaip važiuoti dviračiu, bet tu turi sėsti ir minti, ir nusivožti kars nuo karto, nu, su lėktuvu geriau nenusivožti, bet... O yra buvę su lėktuvu jums kokiu nors tokių rizikingų situacijų? Tai kiekvienam yra buvę, patikėkit, nėra ne vieno aviatoriaus. Savo karjerą, baigęs Lietuvos muzikos ir teatro akademiją, Sakalas pradėjo Kauno dramos teatre. O tai buvo net prieš 40 metų. Kiek vat jūsų gyvenime buvo to, nežinau... pragmatiškai nepamatuotų, neapskaičiuotų pasirinkimų dalykų, ar jūs taip gyvenat? Nes šiaip iš tikrųjų aktorystė jau atrodo nėra labai toksai pragmatiškas, praktiškas dalykas. Ne, bet man atrodo, yra sunku atsakyti. Kas yra pasirinkimas? Pasirinkimas yra galimybė ir dažniausiai mes netgi kai padarom nesąmonę, mes dažniausiai darom
tą nesąmonę, turėdami tuo metu na, tinkamiausią informaciją, kuri tuo metu mums... Ir po to tai paaiškėja, kad nesąmonė, bet kai mes darom kažkokį pasirinkimą, na, sąmoningai mes nesąmonės nedarom. Tai tie pasirinkimai, na, vėlgi, sakau, čia galima filosofuoti iki nukritimo. Mano tie pasirinkimai, na, turbūt jie vargiai ar kada buvo pragmatiški. Nors be abejonės, tu, kaip sakyt, vis tiek tu negali pramesti na, tokio būtinio pragmatiškumo niuansų, tik tai jie kinta. Tarkim, kai aš rinkausi vaidybą, tuo metu buvo sovietynas. Tu negalvoji apie tai, kaip nu, reiškia uždirbti daugiau pinigų, nes praktiškai tai buvo toks beryšio žaidimas. Kaip sakyt, visi buvo suvienodinti, nu, na, be vienas, ten tie atlyginimai gal kiek skiriasi, bet principe tu rinkdavaisi specialybę pagal tai tiek, turbūt tiek tai teikdavo tau vidinės laisvės tam kalėjime, kuriame mes gyvenom. Ir vaidyba, teatras, tai buvo bet viena iš tų, kur visiškai būdavai laisvas. Mhm. Ir tai jūs žavėjo tą laisvę? Absoliučiai, absoliučiai. Na, reiškia, jeigu tu norėjai nebūti įtakojamas to marazmo sovietinio, kuris, patikėkit, reiškia, tai arba į universitetą, į lietuvių literatūrą ir ten tapti, nu, reiškia, rašytoju arba poetu, arba į tuometinę konservatoriją ir susirišti su teatru. Bet jūs buvot, kaip sakant, nusivylęs aktorystė ir metęs ją šiek tiek, ar ne? Taip, bet aš manau, kad čia natūralus dalykas. Aš savo studentams sakau, jeigu jūs tris kartus į dieną savęs nepaklausėt, kokia ką aš čia darau ir iš viso kokia to prasmė, tai jūs ne savo vietoj. O tai buvo konkrečios kažkokios aplinkybės, priežastis? Kada jau metėt keliam ten metam? Na, ir konkrečios, ir nekonkrečios, na, kaip sakyti, visi mes, aš manau, kad dauguma menininkų po kelių metų tokios sąmoningos kūrybos, jie kvestionuoja, ar iš viso tai, ką jie daro, yra tai, ką vertėtų daryti. Lietuvai atgavus nepriklausomybę, Sakalas neslepia. Aktoriams buvo sudėtingi laikai. Jis buvo pasiryžęs keisti ir specialybę, ir gyvenimo būdo. Juk sudėtingų laikotarpių teatras lietuviams tikrai nebuvo prioritetas. Kokia situacija teatre tada buvo? Tragiška. Tragiška. Žmonės neėjo visų pirma, reiškia, ir finansiškai tai nieks neturėjo atliekamo lito, sakykime, ar taip, ar dar neatsimenu, ar dar žvėriukai tuo metu buvo, reiškia. Žiūrovai net bijojo eiti. Brandat, buvo tas banditizmo laikas, jis buvo tiesiog depresuojantis. Nes atrodė, kad niekad nesibaigstų visų henyčių ir kokie ten įčiai dar ten buvo. Tiesiog buvo beviltiška, nes atrodė, jie viską kontroliuoja. Košmaras. Ką atsipšau? Ką jūs tada darėt, ko ėmėtės? Ne, aš tuo metu išvažiavau į Kanadą ir bandžiau ten kažką tai gyventi. Ir 4 metus aš teatro pusę net nežiūrėjau. Ir vis dėlto, Sakalas iš Kanados grįžo ir pamažu vėl prisijaukino teatrą. Tačiau kaip pradėti viską vėl grįžus iš už Atlanto, kai regis norinčių vaidinti begalė? Tiesą pasakius, sekėsi geriau, negu aš tikėjausi. Bet kodėl, aš tikrai neturiu atsakymą. Tikrai tiesiog reikiamų metų kažkur tai teisingai atsidūriau ir tiek žinių. Na, po to ten irgi tokių netikėtumų buvo toks reklaminis projektas vienos pagrindinių mūsų telekomunikacijų įmonių, kur ten išėjo ta reklama į tokį serialą, kuris truko 2 metus ir tai buvo totalus džiugesys
dirbti, nes buvo nuostabi komanda, nuostabus. Tai būtų ir finansiškai didelis biudžetas. Na, kaip reklaminė kampanija be abejonės. Nepaisant to, patikėkit, jeigu kam nors atrodo, kad šie aktoriai neturi kur pinigų kišti ir taip toliau, tai tikrai taip nėra. Mes esam labai labai mažai, sakykime, taip rinka ar auditorija ir dėl to mūsų ten tie atlygiai niekada nebus holivudiniai ar kažkokie kitokie. Be abejonės, tai galbūt tą momentui tai galbūt kiek didesni negu vidutiniškai na, pinigai, bet tikrai ne kokie nors kolondaikai, kad tu ten staiga reiškia, nežinau, ten perkiesi negyvenamą salą prie Ispanijos krantų ir stataisi ten kokį kotežą, tikrai taip nėra, aš nežinau, gal kam nors taip ir. Bet lėktuvėlį nusipirkot. Oi, ne, tai ten lėktuvėlis, ten sklandytuvas yra. Nu. Matot, reiškia, vėlgi, jeigu ką domina kaina, tai yra apie maždaug 20 tūkstančių. Jūs esat sakęs, kad niekada nemokėjot ir nemėgot savęs reklamuoti. Mhm. Tai pakenkė jums, nežinau, kad, kaip sakot, reikia būti aktoriui laiku ir vietoje. Turbūt. Turbūt pakenkė, nes aš nemoku alkūnėmis ar ten aiškinti, ar ten skambint kažkam, tai tiesiog man negebu peržengti šitos ribos. Ir galbūt kartais tai tikrai reikėtų padaryti. Dėl to tikrai aš esu blogas pavyzdys šio klausimu. Netgi labai blogas. Reikia save pateikti. Dabar toks laikas, kai tu turi turėti PR. Gerai vadinti, daryti savo darbą neužtenka. Jo, iš tiesų taip. Mes vat su Jonu Arčikausku, nuostabiu dailininku, mano, esu laimingas, kad turiu tokį draugą prieš dabar neatsakysiu, bet prieš kokį 7 metus ar gal daugiau padarėm nuostabų spektaklį. Su tuo spektakliu mes būtumėm aplėkę turbūt daugybę pasaulio festivalių ir galbūt parvežę ne vieną laurą. Mhm. Mes to spektaklio suvaidinom 3, vieną dieną 12 žiūrovų, kitą dieną, man atrodo, 3 buvo žiūrovų. Mhm. Ir čia viskas dėl ko? Dėl to, kad mes neturėjom jokios vadybos. Mhm. Dėl to tinkama vadyba šiais laikais yra būtinybė. Būtinybė. Kitaip tai gali būti tiesiog bergždžias darbas. Todėl nei teatro, nei aktorystės Sakalas sako neidealizuojantis. O šiuolaikinis teatras dabar didelė konkurencija. Turit, nežinau, tiek darbo tokio, kokio norit, tų pasiūlymų. Nes kaip sakėt, kad aktoriaus specifika yra tokia, kad tu turi laukti, kol tave pakvies, negali būti tas žmogus, kuris pats tiesiog viską sukuria. Na, taip, mes, nu, kaip sakyt, mus renkasi, ne mes renkamės. Aišku, būna kartais išimčių. Vėlgi priklauso nuo to, kaip tu sąlygoji ten savo tą meninę veiklą. Nes nu, man apskritai teatras tai visų pirma yra istorija. Nu, turi būti istorija. Jinai gali būti labai keista, jinai gali būti labai savotiška, bet be jos tu niekur nepaspruksi. Ir gal man kiek apmaudu, kad dabartiniam tam teatre tokio dalyko kaip vaidyba nelabai likė yra. Nu, tu ten funkcionuoji, kažką tai veiki, kažkokią funkciją atlieki, bet kiek ten tos vaidybos, kur matau, girdžiu, reaguoju, nu, kaip sakyti, ir bendrauju su partneriu, tai kitas klausimas. Yra kaip yra ir gal aš jau čia kaip senas pirdyla aiškinu, koks turi būti menas ir kaip manęs niekas nesupranta. Bet tiesiog čia tokie pasvarstymai. Tai, o konkurencija, taip, jinai yra didžiulė.
Ir, ir jeigu aš būčiau jaunas artistas, aš tikrai nežinau, kaip, kaip reikėtų šiais laikais, kaip yra tas žodis, prasimušt. Bet vėlgi, ką reiškia prasimušt, kokiu būdu. Matot, teatre ne visada, nu, apskritai, mene, ne visada, reiškia, tavo gebėjimą ir talentas apsprendžia tavo sėkmę. O kas apsprendžia? O, kaip sakyt, buvimas laiku reikiamoj vietoj. Tiesiog, ir neretai tai visiškai yra nekontroliuojama, tiesiog atsitiktinumas, tiesiog, bet taip, tiesiog, bet taip įvyko ir voilà. O jau buvo, nežinau, kažkokių juodų periodų, kai bijot, kad, nežinau, kad jau čia jūsų žvaigždė užgeso, kad jūsų niekas nebekvies? O, tai, nu, tų juodų periodų, man atrodo, kiekvienas yra turėjęs ir, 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 ir kaip sakyt, kiekvienam gali būti, kad, kad ten, ten penkios minutės kažkokios krizės, kažkam tai atrodo juodas periodas, o kitam ten penki metai, reiškia, neturėjimas darbo atrodo, nu, tai, why not. O tai jums buvo kokį nors prisiminti, kas buvo? Periodai? Kas jums buvo sunkiausia? Vat, iš... Artistui sunkiausia yra būti nereikalingam. Jis tiesiog tuomet pradeda sienom lipti ir, ir be abejonės, kai toj pačioj Kanadoje man buvo ganėtinai sunkus periodas, nes jau kai aš pradėjau ten dairytis po teatrus ir taip toliau, neretai būdavo, kad aš kalbu su žmogum, aš matau, kad jam nu, plaukti iki, ne iki manęs, bet apskritai nu, iki lietuviško mūsų teatrinio suvokimo dar daug, daug. Bet kalba su tavim kaip su ufonautu, nes na, būkim atviri pasauliui, o šiai dienai ir dar, galbūt dar, dar ilgai ir, ir į priekį mes esam, nu, nu zulusų kraštas. Mes, mes esam rusai, mes esam buvęs suvietinas ir, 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 ir neišvengiamai. Pirmas jų įspūdis yra, kad, nu, tai, kaip sakyt, neturi nei kompetencijos, nei nieko. Nu, Jūs su to susidūrėt, ar ne? Be abejonės, taip, taip susidūriau ir, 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 ir keistas dalykas yra, kai tau, reiškia, vieną kartą, nu, antrą kartą, trečią kartą, tu galvoji, kit jūs ant trijų raidžių, reiškia, bet dešimtą kartą tu pradedi galvoti, gal tikrai taip yra. Nes, nu, tu bet kuriam žmogui dešimt kartų iš skirtingų šaltinių pasaty kažkokią tą informaciją, jisai pradės, nu, čia žmogiška natūra yra. Tu saty, kad, kad ant tavo nosis juoda, jisai pradės tikėti. Anksčiau ir vėliau, nors jam veidrodį matys akivaizdų prieštaravimą. O pastaruosius keletą metų Sakalą galima sutikti didelėse konferencijose, kuriuose jis, sukaupęs didelę profesinę ir gyvenimišką patirtį, duoda patarimų jauniems žmonėms. Žinot, kaip sakoma, kai artistas nieko nebesugeba daryti, pradeda dalinti patarimus arba rašyti knygas. Pavyzdžių, tokių nemažai turim. Ir visai sėkmingų vėje. Aš daugiau kalbu apie kūrybiškumą, apie storytellingą, apie savęs kaip personažo suvokimą, nes nu, čia irgi atskira istorija, kaip, kas yra personažas ir apskritai, kaip jis yra suvokiamas, kaip sakyti, mene ir ne mene. Tai kūrybiškumas, tai personažas, kad kiekvienas mes esam personažas, be šimties ir jūs, ir aš, ir kolegos. Ir ką kuris, tai reiškia? O tai reiškia tai, kad mes turim suformuoti kažkokį tai imidžą, kad išreikšti save. Todėl tam, kad perteikti kažkokią tai mintį, mums reikalinga tam tikrą formą. Na, nežinau, kalba ir visą kitą ir taip. Tai personažas yra, kaip sakyt, tai kaip mes atrodom, kaip mes rengiamės, kaip mes kalbam galų gale, kaip mes elgiamės, tai yra projekcija. Vat to, kaip mes įsivaizduojam save, savo aplinką, savo, nežinau, vietą, sakykime, visuomeniai, pasaulį ar dar kažkur, tai mes tokią vat projekciją suformuojam savo personažą, kurį mes pateikėm. Sakalas įvairiose konferencijose pasakoja, kaip ugdyti kūrybiškumą ir išmokti sudėtingus profesinius dalykus, papasakoti paprastai. Mokėjimas įtaigai pasakoti istoriją, kokioje srityje bedirbtumėj, šis įgūdis, pasak pašnekovo, yra labai naudingas ir svarbus. Tos istorijos pasakojimas yra daugybė specialybių, ar nereikalingas, labai skirtingas. Aš sakyčiau, jos būtinos. Uri Hasan, man atrodo, Izraelio mokslininkas, dirbantis Birots jungtinėse valstijose, jis moksliškai įrodė, kad kai mes klausom istoriją, mūsų
smegenų bangos suvienodėja. Žodžiu, kaip mes, tai vyksta vos ne kaip toksai na, radio ryšys, reiškia, jeigu aš transliuoju istoriją jūsų ar auditorijos, ta smegenų bangos jos susiderina su mano, mes tokį turim kaip na, magišką raktą. Kaip pajungti aplinkinius ne savo interesui, bet turbūt... Kažkokiam bendram tikslui, ar ne? Jo, savo komunikacijai. Ir mano supratimu, tai yra beproto įdomu. Nes aš tai matau kiekvieną kartą, kai mes einam į sceną. Net nematau, aš jaučiu. Jeigu man pavyksta dėlioti istoriją, tai žiūrovas yra tavo. Dary, ką tu nori. Jisai nupirks bet kokią melą, nu, kaip sakyt, melą turiu menį iliuziją. Jis priims belenką, svarbu, kad būtų istorija. Sakalas prisimena, kaip kartą jam teko vaidinti juodaodį krepšininką. Jis tuomet pajuto, kaip padengus odą specialiu grimu, pasikeitė ir jo elgesys bei manieros. Esmė yra kame. Aš išsitrynėjau, aš suprantu, tai mano kūnas, bet aš pradėjau elgtis visiškai kitaip. Mano plastika pasikeitė, mano elgsena pasikeitė. Visiškai, totaliai. Tai ką aš noriu pasakyti, pakeitus net mechaniškai personažo išvaizdą, mano elgsena visą pasikeitė. Ir tas lygiai taip pat yra su mumis kiekvieną dieną. Pabandykit pakeisti savo aprangą, jūs iš karto elgiatės kitaip, šukuosena, iš karto verčia jūs kitaip makijažas, detalės, va, kad ir kažkokie karoliukai, ir ten žiedeliai, ir dar kažkas. Tai, mes dažnai sąmoningai to nesuvokiam, bet jeigu tu pradedi sąmoningai žaisti, šitais reikalais tu įgauni labai labai daug tokių, ne tai kad, sakykim taip, įrankių. Įrankių, kuriuos tu gali naudoti vėlgi sąmoningai ar nesąmoningai. Mes, vos tik atsibūdę ryte, jau esame personažas ir galime su tuo nesutikti arba priimti kaip duotybę ir naudoti savo naudai, sako Sakalas. Tu gali pragyventi visą gyvenimą ir net nenutokti, kad tu ten reiškia kvepuoji, dar, kaip sakyt, parūkyti ir pagadinti savo aparatą ir galbūt ten anapilin greičiau išeiti. Lygiai taip pat tu gali kvepavimą treniruoti, tapti dainininku, nežinau, ten sportininku, freediveriu, meditatorium. Na, kaip kvepavimas yra labai toks įdomus daiktas, jis turi tiesioginį ryšį su su mūsų sakykim funkcijų, kūno funkcijų dalimis, kurių mes sąmoningai nekontroliuojam, kaip nuo širdies ritmas ar dar ką nors, mes galim valdyti kvepavimo reguliavimu. Jau ta pensija, aš tikrai net ne, nu taip, nu, turbūt kažkada mechaniškai mane sodra išgrūs į tą reikalą, bet kas ten bus, aš net negalvoju. Aš tikrai neįsivaizduoju, reiškia, sėdėti ant kanapos ir vėlgi, ar tas kam nors reikalinga. Na, man atrodo, šiais laikais mes tikrai esam šiuolaikiška valstybė ir bet kuris žmogus, bet kuriam amžiai tikrai gali atrasti tiek įdomių veiklų ir tiek naujovių, kad kalbėti apie tai, kad kažkam reikia eiti pensiją ir ten sėdėti ant prūdo krantų ir meškeriot karpį, tai, na, tai irgi gali būti labai įdomus procesas, bet kaip laiko toksai, kaip sakyt, pabaigimas, nu, tai manau yra kvailystė. Šiandien jums paruošėme dar vieną išskirtinę ir sofistikuotą temą su kvepalų kūrėjų iš Romos, Maurizio Lembo. Prisipažinsiu, italai mane sužavėjo visų pirma savo pagarbių požiūrių į šeimos tradicijas. Taigi, keliaukime į Italiją. Susitikti su garsiu kvepalų kūrėju Maurizio Lembo, oficina Delle Essenze prekės ženklo įkūrėjų, mes keliavome į Romą. Nes profesionalių parfumerių Lietuvoje nelabai ir sutiksi. O 56-rių Romoje gimęs ir užaugęs italas kvepalus kūrė jau 30 metų ir šiandien papasakos,
išties unikalią savo gyvenimo istoriją. Dalį savo vaikystės praleidau, kas yra įdomu, savo šeimos parduotuvėje. Atelje, esančioje pačioje Roma širdyje? Taip, tai buvo kvepalų parduotuvė. Jie atidarė 1948, iškart po antrojo pasaulinio karo. Ir kai aš buvau jaunas, 5, 6, 7 metų, buvo gana įprasta, kad po pietų aš būdavau parduotuvėje ir jos gale darydavau namų darbus. Ir kai baigdavau, man būdavo labai smagu žaisti su visais tais mažais kvepalų buteliukais. Žinoma, kartais sudaužydavau ką nors. Tačiau visų pirma, karštą vasaros dieną Mauricio pasiūlo mums pasivaikščioti po Romą. Atvykite anksti ryte, nes šiuo metu turistų čia tiek, kad prie populiariausių lankytinų vietų gali tekti brautis net alkūnėmis, sako italas. Paklaustas, be ko italai neįsivaizduoja savo patogios ir malonios kasdienybės, Mauricio išvardina labai paprastus ir kone kiekvienam prieinamus dalykus. 3 ar 5 dalykai, be kurių italai neįsivaizduoja geros dienos. Maistas. Labai svarbus dalykas italams. Taip, geras maistas yra labai svarbu. Jūs geriate vyną kiekvieną dieną? Taip, vynas ir kava. Kava yra kažkas, ko tu negali vengti. Ji yra itin svarbi pradedant dieną. Taip ir taip pat saulė. Saulė yra labai svarbu mums. Saulė yra gyvenimas ir sveikata. O kaip Romos gyventojai kalba apie savo miestą? Ech, mums lietuviams reikėtų pasimokyti tos meilės savo šaliai. Romoje net nebūtina eiti į muziejus. Roma – vienas didelis muziejus po atviru dangumi, su pasididžiavimu akise, sako Mauricio. Ir nors čia gimė ir augo, net ir pats vaikštinėdamas vis stapteli ir aikteli nuo šio miesto grožio. Mauricio nusiveda mus ir į vieną seniausių kvepalų parduotuvių Romoje. Kaip ir įprasta Romoje, vietos čia nedaug, o pirkėjų pilna nuolatos, tad kai kuriems iš jų tenka net palaukti lauke. Tai buvo labai naudinga man, nes aš priklausiau kvepalų pasauliui, buvau jo viduje. Nuo pat vaikystės. Taip, galima sakyti, aš užaugau maišydamas kvapus kartu. Kitas dalykas yra tai, kad buvimas kvepalų pasaulyje man atvėrė kelius ir daugybę kontaktų. Aš galėjau pirkti reikiamas medžiagas, knygas. Matote, prieš 47 metus viskas nebuvo taip paprasta, nes tuo metu kvepalų pasaulis buvo gan uždaras. Italijoje nebuvo mokyklų, kur galėdavai tapti parfumeriu, todėl viską turėjai daryti pats. Skaityti reikiamą informaciją, pirkti reikiamas medžiagas, pradėti procesą ir žinoma kalbėtis su kitais kvepalų kūrėjais, kartais sulaukti patarimų iš jų. Rodydamas savo kurtus kvepalus, Mauricio pasidžiaugė, kad jo kvepalų, namų kvapų bei automobilių kvapų galima įsigyti ir Lietuvoje. Susipažinę su šiuo parfumeriu, kvapų namų Krispo įkūrėjai Kristina ir Povilas Traliai atvežė juos į savo salonus visoje Lietuvoje. Jūs esate labai sėkmingas žmogus. Kas jums yra geras gyvenimas? Kaip jūs suprantate prabangą? Kaip jums patinka leisti savo laisvalaikį? Man pirmiausiai geras gyvenimas yra atsikelti ryte ir galvoti apie tai, kad eisiu daryti tai, kas yra mano aistra. Aš nedirbu, aš kiekvieną dieną darau tai, ką aš myliu, taigi tai yra tikra privilegija. Aš nesižaviu prabangą, kuris siejasi su brangiais daiktais, man jų nereikia. Lamborghini? Ne. Jachta? Ne, aš esu labai paprastas žmogus, man labai svarbu yra tikroji prabanga, tai yra turėti laiko savo šeimai. Ar jūs turite jo? Aš turiu ir stengiuosi kiekvieną dieną turėti daugiau, nes laikas šiandien yra prabanga. Žmonės neturi laiko niekam, bet turėti laiko šeimai, kelionėms, naujų šalių atradimams – tai yra prabanga. Mauricio patikina, kad italai retai perka, pavyzdžiui, Kinijoje pagamintas prekes. Jie daug mieliau renkasi itališkus produktus, palaiko vieni kitų verslus, nes žino, italų gamyba reiškia itin aukštą kokybę. Nueikite į vieną ar kitą parduotuvę, dažnai už jų prekystalio stovės ir tėvas, ir sūnus. Sako pašnekovas ir patvirtina, kad šeimos verslai Italijoje itin vertinami, todėl paveldimi iš kartos į kartą. O kai kurie pasaulyje žinomi prekių ženklai valdomi jau 4-os kartos palikuonių. Italijoje yra gana populiaru kurti šeimos verslą ir perduoti jį sekančioms kartoms, taip? Taip, tai yra. Bet tu turi pastumti į šalį savo ego, nes prekės ženklas nėra tik apie tave. Tai visas šeimos verslas. Ar šeimose nesipykstama dėl garbės, įtakos?
Kartais tai atsitinka. Aš manau, kad svarbiausia yra tai, jog sūnus turi daryti daugiau nei darė jo tėvas. Italijoje kiekvienoje kompanijoje, kurioje taip nutinka, kompanija auga, plečiasi, nes jauni žmonės negali turėti tokios pačios nuomonės kaip senieji. Sūnus yra kitoks nei tėvas. Tėvas turi pripažinti sūnų ir priimti pokyčius. Jeigu tai nutinka, viskas yra gerai ir kompanija auga. Jeigu taip nenutinka, tai nėra gerai kompanijai. Bet tai padaryti kartais sūnums ir dukroms gali būti sudėtinga, jeigu tėvas buvo didis, labai kūrybingas talentas. Taip, tai gali būti iššūkis tęsti didelį verslą, bet jeigu tu bandysi būti toks pat kaip tavo tėvas, tai neveiks. Kaip pavyzdį galiu pasakyti, yra dvi didelės šeimos kompanijos Italijoje. Viena yra šokolado industrijoje Ferrero, o kita yra makaronų industrijoje. Abiejose sūnus perėmė kompanijas, kurios buvo didelės, bet tapo dar didesnėmis. Taigi svarbiausias dalykas – nebūti tėvo kopija, o būti kažkuo daugiau. Aš pasirinkau kitą kelią. Mano tėvas pasirinko pardavinėti kvepalus, o aš pasirinkau kurti kvepalus. Taigi aš sukūriu savo prekinį ženklą, o mano tėvas tokio neturėjo. Taigi mūsų atveju mes turime šeimos verslą, kuris keitėsi ir tapo kažkuo kitu. Ir tai pasiteisino. Mauricio sako negalintis papasakoti graudžios gyvenimo istorijos, kaip pradėjo savo karjerą be cento kišenėje. Neabejoja, tuo ir geras šeimos verslo testinumas. Jo tėvai turėjo sėkmingą kvepalų verslą, kuriame nuo vaikystės dirbo ir Mauricio. Problematiškiausia ir sunkiausia buvo neturėti mokytojo, bet kažko išmokti, įrodyti skaitant tik knygas, bandant, testuojant, kaip ir ką daryti. Tad pradžioje buvo sunku, kai po 3 mėnesių mokymosi tu suvoki, kad negali prisiminti pakankamai, prisimeni tik 2 kvapus. Ir kol tu bandai išmokti bei prisiminti 5 ar 6 kvapus, pradedi galvoti, taigi kiekgi visa tai truks. O tai yra ilgas kelias, bet svarbiausias dalykas yra nepasiduoti. O dabar, ar parfumeriai yra turtingi žmonės pasaulyje ir Italijoje? Ar tai gerai apmokama profesija? Na, vieni yra labai turtingi, kiti gyveno normaliai. Tai turi būti vienas iš geriausių? Jeigu tu nori būti turtingas, tu turi būti parfumeris su ilgamete patirtimi ir labai aukštu kūrybiškumu. Tuomet didelės kompanijos, tokios kaip Chanel, gali tau paskambinti ir paklausti, ar tu nori būti garsaus prekės ženklo dizaineris. Jie, žinoma, turi daug pinigų ir jie gali nusipirkti bet ką, bet jie, žinoma, nori tik pačių geriausių. Paklaustas, kuo jo akimis italai išsiskiria iš, tarkime, kitų europiečių, Mauricio atsako, kad visų pirma – elegancija, emocijų gausa ir, žinoma, mokėjimų mėgautis gyvenimu. Ir visa tai lemia Italijos istorija, pas mus meno. Ir kai tu gyveni apsuptas kūrybos meno kūrinių, kaip štai Romoje ant kiekvieno kampo, tavo jausmai, emocijos negali būti neutralios. Taigi Dostojevskis yra pasakęs, kad grožis išgelbės pasaulį. Jūs tikite tuo? Aš tikiu tuo labai, bet aš pridedu, jeigu norime, kad pasaulį išgelbėtų grožis, mes turime padaryti grožį prieinamą kiekvienam, o ne tik keliems žmonėms. Galėtume pagalvoti, kad toks sėkmingas parfumeris turėtų kurti kvepalus, kuriems tektų pakloti, na, gal pusę savo atlyginimo. Juk kvepalų kainos išties kartais verčia kilstelti antakius. Tačiau Mauricio savo ką tik išsakytą gyvenimo filosofiją įgyvendina ir praktiškai. Jo kuriami kvepalai kainuoja nedaugiau nei 100 eurų. Kiek turėtų kainuoti geri kvepalai? Nes mes galime įsigyti kvepalus iš Kinijos už 5 ar 10 eurų. Taip pat gali pamatyti ir už 300 eurų. Kiek turėtų kainuoti, tai priklauso nuo sudėdamųjų dalių, priklauso nuo to, kaip buvo sukurti kvepalai. Mažiausiai. Taip, bet yra galimybė sukurti gerus kvepalus, kurie nebūtų tokie brangūs. Ir tai, pavyzdžiui, yra mano pasirinkimas. Aš visada galvoju apie prieinamą prabangą. Kas man patinka, tai kai kiekvienas iš mano klientų pauosto kvepalus ir kai jis paklausia, kiek jie kainuoja, jis suvokia, kad kaina yra tokia, kokią jis gali sumokėti. Gali sau leisti. Aš bandau kurti kvepalus, naudodamas labai geras medžiagas, bet ne tokias aromatinės medžiagas, kurios yra labai brangios. Nes, pavyzdžiui, jazmino aromatinė medžiaga yra labai brangi, nes reikia daug gėlių pagaminti mažą kiekį eterinio aliejaus. Todėl jo kaina yra labai aukšta, nes iš vienos gėlės gauni labai mažai medžiagos. Bet pavyzdžiui, oranžinės gėlės ar citrusai yra priešingybė. Aš galiu išgauti daug eterinio aliejaus, naudojant mažą kiekį, todėl ir kaina yra mažesnė. Bet kokybė yra gera. Yra labai gera. Taigi galima rasti labai gerus kvepalus ir už 100 eurų. Taip. Mauricio turi žmoną, tačiau neturi vaikų. Todėl visiems natūraliai kyla klausimas, kasgi paveldės jo kvepalų verslą.
Ką galvojate apie savo verslą ateityje? Ar turite žmogų, kuris gali jį tęsti? Šiuo metu ne. Kartais aš pagalvoju apie tai. Svajoju apie 3-4 žmonės, kurie myli šį darbą ir kurie galėtų jį tęsti. Ko aš norėčiau, tai atiduoti savo kompaniją, kuri man yra kaip vaikas, į geras rankas. Bet šeimos verslas gali būti ne visiškai šeimos verslu. Kartais atsitinka taip, kaip pavyzdžiui, tu turi sūnų, bet jis nori daryti kažką kito. Taigi turint sūnų ar dukrą ar kelis vaikus irgi nėra garantijos, kad jie tęs savo veiklą. Kaip pavyzdžiui, aš turiu brolį, kuris yra vyresnis už mane ir jis dirba kitą darbą. Ir jis nenorėjo likti kvepalų pasaulyje, nors mes ir esame viena šeima. Tai asmeninis pasirinkimas. Taigi aš noriu, kad mano prekės ženklas, mano kompanija gyvuotų ilgai. Tai tiesiog reikia surasti, į kokias tinkamas rankas aš galėčiau perduoti kompaniją, kad jie judėtų pirmyn. Kaip aš suprantu, jūs esate ilgų distancijų bėgikas. Nejaugi niekada nesvajojate apie greitą sėkmę. Ne, man nepatinka greitos sėkmės skonis. Tai nėra skoninga apskritai. Aš daug labiau vertinu tai, kas ateina po ilgo darbo, nei kas ateina iš karto. Taigi, kaip jau supratote, nišinė ir ne visiems suprantama parfumerio profesija reikalauja ne vienerių ar dviejų metų sunkaus darbo, kol pagaliau gali pasimėgauti pirmaisiais savo kūriniais, unikaliais kvapais. Ką jūs apskritai galvojate apie darbą su kvepalais? Tai labai romantiškas rytis ar vis dėlto reikalaujanti daug darbo? Abu variantai, abu, juk kiekvienas kvapas turi tau pertikti emociją, taigi mes kalbame apie jausmus, o jausmai juk ir yra romantika. Ir italams romantika yra labai svarbu. Labai svarbu ir mūsų istorija yra pilna romantiškų jausmų, bet tuo pačiu, kur tik kvepalus yra labai sunkus darbas, taigi aš manau, kad nei vienas dalykas nėra geras be sunkaus darbo. Bet kodėl tai yra sunkus darbas? Ar dėl didelės konkurencijos? Konkurencija, taip, bet aš manau labiau kitose kompanijose. Aš nejaučiu konkurencijos ir aš labai vertinu, jog galiu dirbti su daugeliu parfumerių iš viso pasaulio. Kiekvienas parfumeris turi savo stilių, taigi rezultatas yra toks, kad kiekvienas gali kurti kažką išskirtinio ir unikalaus. Aš niekada nejaučiu konkurencijos, kad mano kvepalai yra daug geresni nei tavo. Tai yra tavo skonis ir žmonių skoniai yra skirtingi. Taigi to, ką mėgsti, to aš galiu nemėgti. Taigi, jūs nekreipiate dėmesio į tai, kas yra madinga šiomis dienomis? Ne, nes aš koncentruojuosi į tai, kad mano kvepalai būtų nepriklausomi nuo to. Taigi, aš neseku madų ir tai reiškia, jog aš nenoriu kurti panašių kvepalų į kitus. Bet ar tai yra sudėtinga? Nes jau yra sukurta daugiau nei 1000 kvapų ir kaip sukurti kažką naujo? Taip, tas yra labai sunku, todėl aš kuriu kvepalus kiekvienais metais. Nes jeigu aš kuriu naujus kvepalus, aš turiu pasakyti kažką naujo. Mano kuriami kvapai žmonėms gali patikti, gali ir nepatikti. Tai ne taip svarbu. Svarbiausia parfumeriams kuriant kvepalus, sukurti kažką naujo ir kitokio, sako Mauricio. Aš neprisimenu, kas pasakė iš mados dizainerių, galbūt Chanel, aš nesu tikras, bet kažkas pasakė. Tu neturi sekti madų, tu turi kurti madą. Tai yra labai ambicinga, bet aš manau, jeigu tu esi kūrėjas, tai tavo ambicija yra sukurti kažką naujo. Kaip tapti geru parfumeriu? Turi treniruoti savo nosį ar dar kažkas? Mokymai yra labai ilgi, bet be abejo, tu turi treniruoti savo nosį. Treniruotis reiškia studijuoti kvapų sudedamasias dalis, uostyti jas. Tu pradedi uostyti vieną po kito ir kai tu uostai, tu turi prisiminti tą kvapą. Tai kaip muzika. Kiekvienas muzikantas žino, kaip skamba do ir kaip skamba le, kaip skamba mi, bet pradžioje jie to nežino, jie turi tai išmokti. Po to, kai išstudijavai ir prisiminė atskirius aromatus, tu turi išmokti ir prisiminti, kas atsitinka sumaišius vieną aromatą su kitu. Ir muzikoje lygiai taip pat, sujungi mi, le ir do ir gaunasi garsas. Mauricio patikina, kad sunkiausia mintinai mokėti ir atpažinti kvapus. Kaip kvepia kiekvienas gamtos elementas – augalai, jūra, medis. Pasaulyje egzistuoja daugiau nei 2000 grinų aromatų. Mauricio dirba su beveik 200. Sunku patikėti, bet taip, jis visus juos prisimena ir atpažįsta. Kaip tai įmanoma? Taip, tai yra įmanoma, tai yra daug, bet jūs turite suprasti, kad kai aš pradėjau, kai aš nusprendžiau, kad noriu kurti kvepalus, man buvo 19. Savo pirmosius kvepalus sukūriu, pristačiau klientams ir tai buvo namų kvapas po 8 metų, nes mokymosi dalis yra labai ilga. Kaip medicinoje? Taip, bet žinoma kitomis prasmėmis. Bet taip pat mes mokomės daugiausiai su savo nosimi, o jos nepriversi daryti daugiau. Bet kaip padėti savo nosiai, kad užuostumėte aiškiai? Gal kažko nevalgote?
Ne, tu tiesiog sustoji. Kai tu neužuodi, turi sustoti uostyti ir išeiti į gryną orą ir tada po kurio laiko, po 15-20 minučių, vėl pradėti. Gal ir po 30 minučių priklauso, kiek tau reikia laiko atsigauti. Bet tai yra vienintelis būdas, kaip išvalyti savo nosį. Tai švarus oras. Nieko kito daugiau negaliu padaryti. Taigi tai yra ilgas kelias. Taip pat yra teorinė dalis, kurią turi mokytis. Bet svarbiausioji dalis yra pratinti savo nosį prie kvapų ir juos prisiminti kiekvieną kvapą. Mauricija patikina, kad karas Ukrainoje, buvusi pandemija ir visos ekonominės krizės nebijotinai daro įtaką ir parfumerijos verslui. Dėl karo kai kurios gamyboje naudojamos medžiagos pabrango net 70-80%. O ir šiaip kvepalai prabangos prekė, susijusi su emocijomis. Todėl kvepalus norisi pirkti gyvai, juos pauostyti. Internetu parduoti naują kvapą sudėtinga. Žmonės perka nebent tai, kai jau yra išbandę, sako parfumeris. Kaip išsirinkti gerus kvepalus? Ar yra kažkokios taisyklės? Kaip suprasti, ar tai yra gera kokybė? Kiek turėtų kainuoti geri kvepalai? Gerai, pirmiausiai skonis yra asmeniškas dalykas. Po to suvokti kokybę, taip pat jautrumo klausimas. Kitas dalykas yra tai, ką mes vadiname silas, jeigu kvapas ilgai išsilaiko ant odos. Kaip žinoti pirmą kartą? Jūs pabandote ant savo odos. Taigi, nereikėtų pirkti kvepalų iš pirmo karto? Kaip aš visada sakau, nereikia pirkti kvepalų skubant, dėl dviejų priežasčių. Pirmoji, turi pabandyti kokybę. Kaip pavyzdys, jūs galite pirmiausia nusipirkti mažą bandomąjį buteliuką. Net jei yra brangesnis? Net jei jis yra brangesnis, nes visada yra rizika nusipirkti tai, kas jums patiko pirmasis 3-4 minutes. Bet tada suprantate dienos eigoje, kad iš tiesų nepatinka taip. Taigi, ką aš visada sakau kiekvienam klientui, pasirinkite tinkamą laiką išsirinkti kvepalus. Taip pat dėl kitos priežasties. Kvepalai, kurie turi daugiau sudedamųjų dalių, tu negali to iš karto suprasti. Tu turi užuosti ir jaustis patogiai einant dienai po to. Tai kaip muzika. Kai tu išgirsti naują pop dainą, mielą, jokingą, tai ką tu iškart žinai, kad tai smagu, gerai, bet po vieno mėnesio atsibosta. Kai tu klausaisi dainos, kuri nėra tokia pop, ar pavyzdžiui, tu klausaisi klasikinės muzikos, tau reikia daugiau laiko suprasti. Bet kai tu supranti ir priimi, tu klausaisi tos muzikos visą savo gyvenimą ir ji tau neatsibosta. Su kvepalais yra kažkas panašaus. Kvepalus, kurie turi daugiau sudedamųjų dalių, pagaminti parfumeriui prireikia 1 ar 2 metų. Taigi prašau, skirkite dieną ar dvi prieš pasakydami, kad jie jums nepatinka ar patinka. O kūrybai parfumerį įkvepia visai paprastos kasdienės patirtis. Pavyzdžiui, kurdamas vienus ikoninius savo kvepalus puro lino, Mauricijo galvojo apie savo vaikystės prisiminimus, kaip jo mama palikdavo skalbinius džiūti saulėje. Ir tą kvapą jis norėjo perteikti savo kurtuose kvepaluose, kurie beje susilaukė didelės sėkmės. Ar turite patarimų, kaip reikėtų kvepintis? Kvepalus reikia purkštis čia. Vieną kartą. Jeigu norite, galite taip pat papurkšti čia ir ant kiekvienos kūno vietos, kuri yra šiek tiek šiltesnė. Nes jeigu oda yra šilta, kvapas geriau įsisavins ir jūs kvepėsite geriau. Mano patarimas būtų vengti kvepalų šioje vietoje. Šiandien tiek. Ačiū už jūsų brangų laiką. Susitiksime po savaitės. Iki.